Sadamas Huseinas, Irako prezidentas, ministras pirmininkas, Baath partijos Irako skyriaus generalinis sekretorius, maršalas. Vaikystė. Sadamas Huseinas gimė 1937 m. balandžio 28 d. Adabvejota kaime, už 13 km nuo Tikrito miesto, piemenų šeimoje. Jo motina Subhatul Faha El Musalat pavadino jį Sadam, kas arabiškai reiškia žmogus, kuris priešinasi, lenda į konfliktus. Sadamas niekada nepažinojo savo tėvo Huseiną Bedėją El Mayit, kuris dingo 6 mėnesiai prieš jo gimimą. Netrukus nuo vėžio mirė ir jo 13 metų brolis. Kūdikystėje Sadamas augo pas dėdę Ghaira Lakhtalfah. Jo motina vėl susituokė ir pagimdė 3 sūnus. Būdamas 10 metų, Sadamas paliko motinos namus ir grįžo gyventi pas dėdę į Bagdadą. Dėdė buvo karingas arabų nacionalistas ir jis paskatino Sadamą eiti mokytis į nacionalistinę mokyklą Bagdade. Ankstyvoji karjera. 1957 metais, būdamas 20 metų, jis tapo revoliucinės PAN arabų Bato partijos nariu. Jos rėmėjas buvo ir jo dėdė Ghaira Lakhtalfah. 1959 metais kartu su kitais 9 kariškiais nesėkmingai bandė nužudyti tuometinį šalies premjerą Abdulą Karimą Kasimą. Tada pabėgo į Siriją, o vėliau ir Egiptą, už akių nuteistas myriop. 1963 metais atėjus į valdžią jis sugrįžo į Iraką. Tačiau tais pačiais metais partija buvo pašalinta iš valdžios ir Sadamas Huseinas keletui metų buvo uždarytas į kalėjimą, iš kurio vėliau pabėgo ir tapo Baath partijos lyderiu. O 1968 metais dalyvavo perversme, kuris vėl atvedė partiją į valdžią. 1969 metais lapkričio 8 dieną tapo revoliucinės tarybos pirmininko pavaduotoju. Vadovaujant prezidentui Ahmadui Hasanui Bakrui turėjo gana daug ir plačių galių. Vedybos ir šeimos ryšiai. Sadamas susituokė su Saida Talfah 1963 metais. Saida buvo Sadamo dėdės ir auklėtojo Ghaira Lakhtalfah dukra. Jų santuoka buvo apgalvota ir suplanuota, kai Sadamui buvo 5 metai, o Saidai 7, tačiau iki vestuvių dienos jie nebuvo susitikę. Jie buvo sutuokti Egipte, kai Sadamas buvo tremtyje. Sadamas su Saida susilaukė 2 sūnų ir 3 dukterų, Ranos, Raghados ir Halos. Udėjus tapo vėliau pagrindiniu Irako žiniasklaidos cenzoriumi ir kontroliavo visą spaudą Irake. Kuosajus valdė šalies vidaus pajėgas. Abu broliai susikrovė turtus nelegaliai prekiaudami kontrabandinę naftą. Visos 3 seserys buvo areštuotos ir nubaustos namų areštu įtarus, kad jos gali būti susijusios su pasikėsinimu nužudyti brolį Udėjų 1996 metais gruodžio 12 dieną. Sadamas įsakė įvykdyti mirties bausmę jo vaikystės draugui ir žmonos broliui generolui Adnan Ghaira Lakhtalfah, nes jis tapo labai populiarus tarp irakiečių. Sadamas taip pat susituokė su 2 kitomis moterimis – Samira Shahbandar ir Nidala Elhamdani. Vestuvė su Samira Shahbandar įvyko 1986 metais po to, kai Sadamas privertė jos vyrą išsiskirti su ja. Kalbama, kad ji buvo jo mėgstamiausia žmona. Samira pagimdė Sadamo sūnų Ali. Nidala Elhamdani buvo Saulės energijos tyrimų centro prie mokslų tyrimo tarybos vadovė. Jos vyras taip pat buvo priversta su ja išsiskirti, kad su ja galėtų susituokti Sadamas Huseinas. Sadamo pusbrolį Ali Hasaną El Mayit sugavo JAV kariuomenės pareigūnai ir apkaltino įsakymu nužudyti chemikalais 1000 žmonių. Ali pravardė yra Cheminis Ali. 1988 metais jo įsakymu buvo išžudyti ištisi kurdų kaimai Irako šiaurėje.
Prezidentavimas. 1979 metais Bakras atsistatydino ir Sadamas Huseinas tapo prezidentu ir premjeru. Plačiai naudojo slaptos policijos instituciją, siekdamas nuslopinti bet kokią opoziciją šalies viduje, skatino savo asmenybės kultą. Tapęs prezidentu, Sadamas konsolidavo etniškai susiskaldžiusio Irako žmonės. Jis stiprino šalies ekonomiką, tačiau šalia to kūrė stipres represinės struktūras, kurios persekiojo šalies piliečius, kad tik nebūtų bandoma įvykdyti pasikėsinimo prieš jį ar bandyti pradėti perversmą. Tačiau jis susilaukė didelio įvairių gyventojų grupių palaikymo. Centriniu Sadamo Huseino valdymo pagrindu tapo nafta. 1972 m. Liepos 1 dieną Sadamas perėmė užsienio kompanijų valdomas naftos įmonės Irake. Taip įgavo visišką naftos monopolį. 1973 m. dėl pasaulinės energetinės krizės naftos kainos išaugo kelis kartus. Taip Sadamas Huseinas sukaupė labai didelius turtus. Taip jis galėjo imti vykdyti dar daugiau savo programų ir įgyvendinti savo politiką taip, kaip tik norėjo pats. Jau po kelerių metų už sukauptus iš naftos pardavimo pinigus jis pradėjo dar iki tol nebuvusias jokioje Persijos įlankos šalyje socialinės programas, kaip, pavyzdžiui, nacionalinė kampanija. Siekiant sumažinti neraštingumą ir privalomas nemokamas išsilavinimas Irake, kareivių šeimoms buvo suteikta parama, nemokamas gydymas visiems, subsidijos ūkininkams. Už tokias programas Sadamas Huseinas buvo apdovanotas UNESCO. Kad diversifikuotų nafta paremtą ekonomiką, Sadamas ėmė remti nacionalinę infrastruktūros programą. 1980 metais Sadamas Huseinas inicijavo invaziją į Irano naftos regioną, tačiau tai tapo sekinančiu ilgu karu. Kol 1988 metais buvo pasirašytos paliaubos ir nė viena šalis nelaimėjo. 1990 metų rugpjūčio 2 dieną Sadamo Huseino armija įsiveržė į kaimyninį Kuveitą, kas sukėlė pasipiktinimą visame pasaulyje, o Irakui imtos taikyti embargo sankcijos. 6 savaičių kare, kuris prasidėjo 1991 metų sausio 16 dieną, JAV vadovaujamos karinės koalicinės pajėgos Irako armiją išvijo iš Kuveito. Po šio akivaizdaus pralaimėjimo prasidėjo Irako šiitų ir kurdų neramumai, tačiau jie buvo nuslopinti. 2003 metais į Iraką įsiveržus JAV ir Didžiosios Britanijos karinėms pajėgoms. Balandžio mėnesį jis buvo nuverstas ir ilgai slapstėsi. Kol 2003 metų gruodžio 13 dieną buvo sugautas ir suimtas. Mirties bausmė. 2006 metų lapkričio 5 dieną Huseinas buvo pripažintas kaltu nusikaltimais prieš žmoniją ir nuteistas mirties bausme pakariant. Jis pripažintas kaltu dėl 148 žmonių nužudymo Dujailo kaime 1982 metais. Taip pat jis kaltinama 180 tūkstančių kurdų genocidu 20 amžiaus 9 dešimtmečio pabaigoje. Kartu teisti 7 buvusio Irako diktatoriaus bendražygiai susilaukė įvairių nuosprendžių, nuo mirties bausmės iki 15 metų kalėjimo. Egzekucija Huseinui įvykdyta Irake, šiaurinėje Bagdado dalyje esančiame Teisingumo ministerijai priklausančiame pastate. 2006 metų gruodžio 30 dieną 6:07 vietos laiku Sadamui Huseinui buvo įvykdyta mirties bausmė. Jis buvo pakartas. Vykdant mirties bausmę Sadamas atsisakė, kad jam ant galvos būtų uždėtas juodas gaubtuvas. Jis pasakė mirties bausmę vykdančiam pareigūnui. Nebijok, kai šis norėjo jam uždėti jį. Kaip teigia aukštas pareigas užimantis Irako pareigūnas, Sadamas Huseinas vykdant jam mirties bausmę buvo labai ramus ir nesipriešino. Sadamas Huseinas į vietą, kur jam buvo įvykdyta mirties bausmė, atsinešė Koraną, kurį nešiojosi į visus teismo posėdžius. Pirmoji televizija, kuri pranešė apie tai,
kad Sadamui Huseinui buvo įvykdyta mirties bausmė buvo Al-Arabija, kuri teigia, Sadamo egzekucija užvertė tamsų Irako istorijos periodą. BBC pranešė, kad toje vietoje, kur buvo įvykdyta mirties bausmė buvo daktaras, teisininkas ir įvairūs kiti pareigūnai. Mirties bausmės įvykdymas buvo nufilmuotas. Reakcija dėl mirties bausmės Sadamui Huseinui atlikimo. Pasaulyje ir pačiame Irake reakcija į naujieną, kad Sadamui Huseinui buvo įvykdyta mirties bausmė, buvo įvairi. Sadamo vyriausioji dukra Raghad Husein, kuri gyvena tremtyje Jordanijoje, paprašė, kad jis būtų palaidotas Jemene, kol Irakas vėl bus išlaisvintas ir jis galės būti perlaidotas Irake. Įvairios televizijos pranešė, kad irakiečiai labai laimingai sutiko naujieną, kad Sadamui Huseinui buvo įvykdyta mirties bausmė. Daug jų išbėgo į gatves ir rodė savo džiaugsmą šokdami. Tačiau CNN ir Fox NEWS praneša, kad kai kuriuose Bagdado vietose buvo girdimi šūviai. Tuo tarpu BBC žurnalistas Johan Simpson pranešė, kad šūvių Bagdade buvo girdima tiek pat, kiek ir kitomis paprastomis dienomis. Vienas iš Talibano lyderių Afganistane pasakė, kad šis įvykis pakels musulmonų moralę ir džihadas Irake dar labiau sustiprės. Libijoje paskeltas 3 dienų gedulas, nes jie teigia, kad Sadamas Huseinas yra karo belaisvis. Brazilijos parlamentas paskelbė, kad mirties bausmės įvykdymas Sadamui neįspręs Irako problemų. Italijos, Portugalijos, Nyderlandų atstovai oficialiuose pareiškimuose teigia, kad pasisako prieš bet kokią mirties bausmę. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.